paveldo sargai. Gal tai nėra toks labai tradicinis lietuviškas amatas iš tų jau ten, sakykime, senų laikų, kai jau ten visi, tarkim, įsivaizduoja, kad ten, va, ten molis, ten, sakykime, gintaras, tai jau čia linas, audiniai visokie, tai jau čia labai tas tradicinis toks lietuviškas dalykas. Veltinis buvo priskirtas kaip ir yra priskiriamas daugiau klajoklių gentim. Tačiau aš tokį išskaičiau užsienio literatūroje, būtent istorikų, mintį, kad visur, kur buvo laikomos avys, galėjo būti ir veltinis. O Lietuvoje avys laikytos nuo seno, sako amatininkė Brigita Rakauskienė, kurios pačios gyvenime veltinis atsirado daugiau nei prieš 10 metų. Ji užsiima veltų istorinių objektų skrybelių rekonstrukcija. Tiesiog ieškojau kažkokio tai hobio. Ir ta prasme galvojau, kuom čia savo rankas užimti ir galvą ir viską. Ir tas veltinis atsirado kaip toks labai tokia ta šilta, minkšta medžiaga atrodo. Ir kas svarbiausia, kad gavosi iš karto. Beveik faktiškai iš karto gavusi, neskaitant vieno tokio jėkingo atsitikimo, kai perskaičiau vienoje knygelėje, kad iš pradžių šlepetės prasidėjo, pradėjau velti ir buvo, kad virti šlepetės. Tai reiškia, pasidarai pagal savo koją šabloną, jį apsivinioji ten su lipnė juostelė, prakerpi, prikiši ten vatos. Ir tada apdedi tą visą jau reikalą vilną, taip jau, kad jinai laikytųsi pašlapinių truputėlį ir verdantį puodą. Kokius koldūnus ten verdi. Aišku, nieko man ten nesigavo. Pradėjau ieškoti informacijos, kaip čia pasidaryti tas veltinės šlepetės. Nebuvo dalių čia taip jau populiaru Lietuvoje. Tai buvo ten užsienietiški tie visokie YouTube'iniai filmukai. Ir kažkaip tai pradėjau velti šlepetes. Atsirado tų tokių bendraminčių daug. Per tą visą veiklą atsiranda žmonių, kurie užsiema tą pačią veiklą. Kūrėme gildiją veltinio amatininkų. Paskui iš tos gildijos jau išėjau aš ir mane pakvietė dvaro meistrai. Dvaro meistrai pakvietė mane, atsirinkdami gal pagal kitus kriterijus, ne visiškai pagal tai, ką aš tuo metu dariau, bet pagal kažkokius tai bendravimo, pagal galbūt lygį bendrą meistriškumo, gal net iš taip jau dyšiau neatsakyti. Kurėja pasakoja, kad prisijungusi prie dvaro meistrų, pradėjo stipriai tobulėti ir giliau pažvelgti į veltinio istoriją. Negalėjau velti šlepečių, negalėjau velti kažkokių tai ten pirties kepurių, reikėjo kažkaip tai rimčiau iš tą dalyką pasižiūrėti. Ir labai kažkaip tai džiaugiuosi, kad tenka šitame žemėlapyje užpildyti, sakyčiau, net baltas dėmes. Nes lietuviškos informacijos, lietuvių kalba tiesiog rasti nepavyksta man, tu prasme, dėl istorinio būtent veltinio. Tai tenka daryti pačiai vertimus iš dažniausiai anglų kalbos literatūrą, dar rusų šiek tiek yra, bet irgi nedaug. Tai va, kad po gabaliuką susirinkti tą informaciją, kasgi buvo tas veltinis Europoje, kas pasaulyje visame kontekste, koks jisai buvo. Ir galų gale bendraujant ir su istorikais Lietuvoje pažvelgti, kas Lietuvoje buvo tas veltinis, kokios jo tradicijos ir šaknis. Tačiau tą padaryti sudėtinga. Mat tam, kad išliktų veltinio gaminiai, reikia specialių sąlygų. Priešingų atveju jie gali tiesiog ištirpti. Tiesa, labai sunku remtis tom iškasenom daryti tą rekonstrukciją, kadangi tiesiog nėra išlikusių dalykų veltų. Pati sodyboje, kai vėliu, atkerpi vilnos gabalėlį, įmeti kompostinio, po metų tu jau jo neberandi. Tai ką reikia norėti, kad atrasti ten šimtais metų, kas yra likę, tai kur yra, sakykime, ten Turkijos srity, Mongolijoje, ten dykumoje kažkur, ten Altajaus kalnuose randami veltinio gaminiai, tai jie ten kažkokios palankios sąlygos, pH ten tas dirbožemio atitinka ir tiesiog išlieka tas visas dalykas.
O Lietuvoje tai ne, tai aš nežinau, va, sakykime, šitą gal aš paimsiu. Skrybėlė vilniečio, tai yra labai toksai džiugus atradimas visai veltinio, sakykime, kas domisi veltiniu, visiems čia labai toksai džiugus dalykas, kadangi lyg ir buvo kalbama, kad nėra tradicijos Lietuvoje velti. Tai man šitas labai svarbu yra dar tuo, kad tai yra vientisas dalykas. Tai yra besiūlis, veltinis, kuris yra daromas lygiai taip pat dabar kaip ir anksčiau. Ta prasme, mes iš veltinio galim išgauti formą, nereikia nieko siūti. Tai yra labai irgi tokia medžiagos labai dėkinga savybė, sakyčiau. Kad vienas žmogus gali nuo iki padaryti darbą, meistras. Sakykim, kad jeigu ten kažkas tai nuaudžia audinį, kažkas tai jį sukerpa, kažkas pasiūna, o čia, ta prasme, jau nuo iki padarai jau gaminį pats. O rankose jį laiko vadinamąją vilniečio kepurę. Jeigu mes vat, 17 amžiui, aš galvoju, kad vat, jeigu buvo toks dalykas vat, rastas, tai įrodo, kad... Nu, jeigu net ne Lietuvoje pagaminta, tai sieninai kažkur tai turi būti šalia padaryti. Kad padaryti tokį daiktą, tokią vat, kepurį. Vienai kepuriai paprastai nedaromas, matyt, šablonas. Jau yra kažkokia tai gamyba turi būti, jau taip galima pagalvoti. Tarkim, yra veltinis tūrinis velimas ant šablono, mes dabar naudojam visokius... ten plasmasės, ten gaminiai, ten plastiko. Tais laikais nebuvo, tai spėjama, kad buvo gal naudojamas medinis kažkoks tai dalykas. Ne? Tada, kad tą kepurę išformuoti, irgi reikėjo padaryti šabloną. Nu, čia vat, yra ne šitos kepurės šablonas, čia yra šablonas kepurės kažkokios šiaip. Nu, va tokios, sakykime, kepurės čia šablonas yra. Kad tokią kepurę, tai jau tu turi ir brylius visus pritaikyti. Tas šablonas irgi turėjo būti iš kažko padarytas. Dėl vienos kepurės niekas taip, nu, man atrodo, nedarytų. Tai aš tiesiog tik tai savo tokius apmąstymus tik tai sakau, o kaip tenais buvo iš tikrųjų, tai vienas dievas tai žino ir sakykim, jeigu kalbant apie vėlesnį tą laikotarpį, etnografinį, tai mes turim daug panašių tokių kepurių, nors va šita yra daryta pagal paveikslą 15 amžiaus. Tai aš manau, kad su tokia kepurė galima ir dabar gatvę puikiausiai eiti ir ne visiškai normaliai atrodo. Meistrai buvo vis dėlto kvalifikuoti ir ruošiami ir ne vienus metus mokydavosi, kad jais tapti. Ir šita vilniečio skrybėlė, kuri yra išlikusi, tai irgi labai parodo, nes iš tikrųjų labai lygiai suveltas veltinis. Nėra jokių ten išbangavimų, pastorėjimų, suplonėjimų. Visas darbas atliktas labai kruopščiai, labai gražiai. Tai aš galvočiau, kad tai aukštos meistrystės žmonės tuom užsimdavo. Tačiau jeigu būdavo poreikis, na, kaip savo reikmėm ir žmogus vat, laiko vėles, kodėlgi ne, jisai vėl susiveldavo ar tuos veltinius, ar ten tą kepurę kažkokią, tai ir paprastai kažkaip. Tai. Matyt, visokių buvo, kaip ir šiais laikais, taip ir anais laikais. Vėlimo meistrė sako, kad šio amato esminiai principai nepasikeitė, tik kai kurios techninės detalės. Net spalvas jį pati tebe išgauna ne sintetiniu, o natūraliais būdais. Pats tas vėlimas jau jisai yra toksai archaiškas užsiėmimas, kad tu faktiškai viską darai taip, kaip darė prieš tūkstančius metų. Tik tai, kažin, kaip tenais, ar ten mes jau patobulinam, sakau, naudojam kažkokias ten medžiagas, ar kažkokį tai ten sintetinį tinkliuką ant viršaus uždedam, kad ten nekiptų prie rankų tą vilną. Visas principas tai lygiai toks pats. Vanduo, muilas ir rankų darbas. Ir viskas. Ir muilu, ir darai tą gaminį. Paskui išformuoji, išlipdai jį kaip iš molio. Bet spalvos tai jau turbūt irgi yra dalykas, kuris galėjo pasikeisti. Kaip panuomet žmonės, kažin, išgaudavo jų spalvas? Taip, spalvos tai iš viso ten mistika kažkokia. Tai
Tas sintetinis dažas, kokį mes dabar turime, atsirado 19 amžiui tik tai. Iki to laiko buvo vien tik tai augalinis dažas. O spalvos fantastinės tenais, nu, kur yra pasdarykę rastas tenais tas viltinio kilimas arba ten ir aplamai daug visokių detalių. Tai yra 4-500 metų prieš Kristų. Kokios tenais spalvos, tai ten, nu, nežinau, kokio gražumo, ryškumo, tokio vaiskumo. Tai pas mane visos kepurės irgi dažytos augalais. Dažnė, raudė, alksnis. Čia irgi alksnis, tik tai kandytas kitokių kandiklių. Tai žmonės mokėjo pasigražinti, pasipuošti ir norėjo to margumo kažkokio. Tai. Brigita Rakauskienė pasakoja, kad vilnones kepurės ir skrybelės galėjo anuomet nešioti bet kas. Tai nepriklausė nuo luomo. Nebent skrybelė buvo raudona. Pavyzdžiui, buvo labai jau tokios trokštamos spalvos kaip raudona, tarkim, ir ta raudona spalva jinai brangesnė jau yra, ir ta kepurė, jeigu jį raudona, tai jau jinai prašmatnesnė, jau žmogus mandresnė su ta kepurė jau tokia raudona. Va, tai, nu, aš sakyčiau, kad galbūt su tuo susiję. O kad vilna yra labai praktiškas dalykas, tai aš manau, jinai buvo nešiojama neskaitant luomo, neatsižvelgiant, nes tai yra praktiškas dalykas. Tai tiek, kad sakau, jinai nebuvo tokia švelni, kokią mes dabar ją turim, tai būdavo po vilnonio kepurė, labai neretai užsidėdavo dar ir kokią nors vadrobinę kepurę. Arba jeigu moteriškas, tai kokį skarelę užsiviniodavo dar, kad užsidėti tą vilnonę kepuraitę ant viršaus. Vis tik veltinis, kaip jau kalbėjome, yra jautrus aplinkai. Jo gaminių mažai išlikę. Kaip amatininkė Brigita Rakauskienė tuomet rekonstruoja kepures? Iš kur žino, kaip jos atrodė? Tokių kaip atrastų Lietuvoje, tai va čia šita yra, dar yra viena valdovų rūmuose, tačiau ten, kiek žinau, ne visiškai aišku su jos datavimu tuo. Tai, sakykime, Europoje yra daugiau rasta tų kepurių, ypač renesanso laikotarpiu jau yra tokių jau išsilikusių. Žiūriu literatūrą, kokia kepurė gali būti velta galbūt. Tada ieškau tokios kepurės atitikmens paveiksluose, tam tikro vat, būtent amžiaus. Tada irgi įdėmiai žiūriu, nes nu, aš galvoju, nu, jeigu jau paveikslė žmogui kiekvieną raukšlelę nupaišė, tai jeigu kepurė siūta arba megsta, tai matyti siūlę irgi nupaišė. Tai jeigu randu literatūroje, kad kepurė ta galėjo būti velta tokio tipo, surandu paveikslą ir tada pagal tai padarau čia tokią ikonografinę rekonstrukciją. Tai jeigu pavartytumėm šitą albumą jūsų, Taip. Tai jūs čia, kurias esat susidėję, tos paveikslus, tai plius minus bandėt... Aš visas jas esu padariusi šitas kepurės, visas, nes čia dariau prieš 2,5 metų buvo mano personalinė paroda čia Vatsavičiaus gatvėj. Tai visas šitas kepurės aš buvau padariusi parodai. Ir visas jas dažiau augaliniais dažais, kur mėlina ten indigų, kur raudona ten dažinė raudė, sakykim. Tai vat, visas šitas buvo atkurtos kepurės, paskui jos išsivaikščio. Tačiau lietuviškuose paveiksluose veltų kepurių ji kol kas nerado. Kažkaip, vat, kiek vat, lietuviškų paveikslų žiūrėjau, tai man nelabai vat, krito į akis vis dėl to. Kažkokia tai kitokia ta mada buvo tų didikų Lietuvos. Tai vat, kažkaip gal ir tas yra iš tikrųjų sudėtinga atrinkti, bet aš dar vis procese, dar vis ieškau ir aš viliuosi, kad tikrai atrasiu, nes, sakykime, tos, kad ir skrybelės jau nuo 17 berods amžiaus buvo tos tokios labai jau, kurios jau prašmatnios, tai jos buvo veltos ne iš avies vilnos, o iš bebro poplaukio. Tiesiog labai gal net sunku nupasakoti tą technologiją, bet kiek pat irgi skaičiau, kiek pati anglų kalbą supratau, tai ten labai pavojinga ta technologija yra, nes yra bebro kailis apdirbamas gyvsidabrio garais ir, žodžiu, labai tokie apsinuodimai tas, nes vis dėlto medžiaga toksiška labai.
Tai, žodžiu, gaunasi kažkokia ten ta oranžinė spalva, po to jau tas skrybelės suveltas jas dažydavo. Ir šita technologija, aš įskaičiau, kad iki 1940 metų Amerikoje dar buvo naudojama. Sveikatos apsaugos ten ta visa kažkokia komisija uždraudė, kaip labai, labai kenksminga sveikatai, nes būtent ir ta pasaka Alisa stebuklų šalyje, kur yra Mad as a Hatter, tikrinai iš to dalyko, kad buvo dirbama su gyvsidabrio garais. Tai tos visos va, cilindrai, tie visi jau po to, jau ten 19-20 amžiaus pradžia, tie visi va, tokios skrybelės ir jau nuo 17 amžiaus prašmatnios buvo iš bebro poplaukio darbos. Paskui bebrų labai smarkiai sumažėjo. Nu ir paskui jau, kad ir kenksminga tai pasirodo ir kažkaip va, nutrūko tas visas dalykas. Pati jis sako šiuo metu nevelinti šio laikiškų kepurių, bet seka tendencijas. Ir kartais dėl to jį teigia nebegalinti žiūrėti kokiu nors istoriniu filmu ar serialu. Nu, aš pati kažkokių dabar labai šiuo laikiškų taip neužsiemu, ką darau. Bet aišku, viena kim stebiu, ką mano kolegės daro. Tai yra nu, pačių įvairiausių, nu, kokia jau ten žmogaus išmonė, tokia jau ten ta ir kepurė. Ir dabar jau pasirinkimas ir spalvų, ir tų vilnų visokių, ir ta, dabar labai populiari, ta, nu, ne dabar, bet jau gan senai populiari, nu, no fel technika, kur yra maišomi audiniai, kur ant lino veliama, su šilku. Tai kiek man pavyko išskaityti, tai čia yra nauja ganėtinai, 1992 metais atsirado Australijoje šita technika tik tai. Tai vat, tarkim, man dabar netgi žiūrint kai kurios serialus, kur vaikšto su Norfell technika, kokias 1400 metų ir vaikšto ten su šilka, su vilna, su velta, tai taip nebūdavo. Tai pats geriausias serialas, tu negali ką žiūrėti. Tai, o dabar, vat, sakykim, tas yra labai plačiai naudojamas, vat kepurių vėlime yra, sakau, su šilku, su visokiais pluoštais, gaunami visokie efektai ir plonytės kepurės, kurias galima nešioti kiekvieną dieną ir storos kepurės įpirti, nu storos įpirti dėl to, kad jūs turi apsaugoti galvą, ne dėl grožio mes dedamės įpirti kepurį. Tai, vat, sakykim, nu tikrai labai labai didelė įvairovė yra aplamai jau veltinis, jau prieš 10 metų pradėjo matyti išgyventą tokį kažkokį renesansą savo. Tai labai daug kas tuom užsijama ir labai yra populiaru ir labai gražių darbų žmonės padaro. Tikrai labai džiugu, nes tai yra tokia medžiaga, kur galima nu viską padaryti. Net žiūrint iš tų istorinių perspektyvų, kad jinai buvo naudojama ir karo. Būtent karyboje ir laivų statyboje ir medicinoje netgi kaulų ten lūžiam ten sutvirtinti. Ir ten klajoklių gentim tai buvo viskas. Ir jo miegodavo ir jo rengdavosi, tik tai nevalgydavo tikriausiai. Vėlimo amato meistrė Brigita Rakauskinė sako, kad vienas didžiausių džiaugsmų jai, kai kepurė atranda savo šeimininką. Labai smagu, kai atranda kepurė savo šeimininką. Iš tikrųjų, labai smagu, nes kad ir padarai nu, pačią keiščiausią kepurę, kad ir pačią man tai, vat, sakau, pas mane, vat, nu, čia dabar nelabai gal matysis, tokia aukšta, su pepsiuku tokia, nu, ir atėjo tokia moteriškė, nors pasimatavo, ir nu, toks džiaugsmas pasia, kaip jį gerai, tą kepurę atradus, ir kažkaip, tai, vat, sakau, padarai būna kepurę, labai, labai patinka, kaip kiti meistrai irgi, mes keičiamės meistrais, vat, aš kepurę, man jie savo kažkokį tai darbą, tai labai tas malonu yra iš tikrųjų tokie mainai ir kad vertina mano darbą ir kad vat, paskui per renginius puošiasi, nešioja, tai iš tikrųjų labai man džiugu yra. Tai vat, tai kažkaip įprasmina tą darbą.